Boa noite, senhoras e senhores. Você está assistindo um show Oi, Erzavó. Ok. Prašom još tehnici na skundu muziku ir grįžtame į studiją. Šios dienos laidoje matysite Valdyvijos Vežnevičiaus Kopa Amerika rungtynių Čilė Ekvadoras apžvalgą. Final gol de Chile! Laidoje praleista Igno Rudzevičiaus įvartį. Interviu su Kijansku ir kodėl jis nežais atsivovoje. Labą dieną visiems. Ir kitus navaro.